už idėją iš visos širdies. Varom už Lietuvą. Visi iki vieno. Labas Lietuva. Esame ypatingoje ne tik Lietuvai, bet ir visam pasauliui vietoje. Kryžių kalnas mums asocijuojasi su viltimi, stiprybe ir vienybe. Būtent už tai mes ir varome. Tai unikali vieta, tai yra maldų kalnas. Čia žmonės ateina tikėdamiesi, kad pastatė kryželį, jie sveikatos susigražins, kad savo artimiems linki sveikatos. Ir tai vienintelė vieta pasaulyje tokia, kur šitie kryžiai pastatyti apie 100 000. Kryžiai reiškia stiprybę. Manau, kad ir stiprybės prireiks mūsų rinktiniai ir šitai akcijai. O kaip būsime stiprus, tai ir laimėsim. Ilgo kelio kamuolys kirto Šiaulių miesto ribą ir dabar įvyksta simbolinis perdavimas šiauliečiam. Man labai didelė garbė, kad taip pagaliu atstovauti Šiauliam ir pavaryti iki Šiaulių arenos. Būtinai turi kovoti visi, visi kartu. Nes jeigu žaisim po vieną, tai mes niekaip nelaimėsim. Turi įdėti labai daug jėgų. Jėgų labai daug įdėti darbo, kad tai pasiektum. Vien jau kiek susirenka fanų, jau viską pasako vieno tas. Ir visi labai palaiko. Mano pasie parašyta lietuvis, tai aš ir noriu čia gyventi, čia galų galia užauginti savo vaikus ir čia numirti už Lietuvą. Žaidžiant krepšinį, reiškia savo patriotizmą. Ir skatinu žmonės eiti į tribūnas ir sirgti už Lietuvą. Stengiuosi gerai žaisti, stengiuosi suteikti žmonėm gerų emocijų, kurie ateina. Ir mes kartu 3 milijonai čia stebinčių ir laukiančių to, tikimės gerą rezultatą ir tas bus pagrindinis mūsų stumimas, kad visi taptume čempionais. Net trečia, antra ir pirma vieta svarbiausia būti širdį čempionais. Su šito kamuoliu mes atlaikysim bet kokius priešus. Aš jau senai sakydavau vyram, kad jeigu žaistų 5-5, tai krepšinis būtų ne ta sporto šaka. Krepšinis yra žaidžiamas sirgaliam, krepšinis žaidžiamas žmonėm. Kaip aš sakau, reikia žaisti ne 100%, 101%. Tai kuo daugiau žmonių, tiek daugiau tų procentų virš 100 išreikalauja. Todėl, kad iš tikrųjų tai vyrai supranta, kad čia yra žmonėm. Ir jeigu tiek žmonių susirinko, jie negali žaisti blogai, jiegi dėl jų. Jeigu atėjai krepšinio aikštelę ar paėmė krepšinio kamuolį, reikia visą laiką stengtis būti geriausiai. Tos tavo pastangos, tos tavo darbos, būtent sirgalių ir bus suprastos ir suteiks jom džiaugsmą. Beveik visi žmonės, jeigu neprisilietė, tai jų žemė prisilietė prie to kamuolio, kurie vaikščioja, praktiškai gaunasi visa Lietuva prisilietė ir laukia. Aš galvoju, kad čia yra labai simbolika, kad tik tai vyrų neveiktų per daug išdidžiai, nes toks dėmesys ir va, šita akcija, tai yra visų žmonių, kaip palinkėjimo, visų tų mūsų toksai ant pečių šitiem 12 vyrų, kurie žais, tiek tos vienybės, kas vyksta dabar, tai aš tai pamenu, va, jaunimas tai nepamena, kas tas yra Baltijos kelias. Tada buvo tikrai labai vieningi žmonės ir dabar norėčiau, kad būtų vienijimas arba visos tos pastangos nukreipiamas būtent tokia dvasia tų laikų. Ne egoizmo, ne kažkokio tai pasipuikavimo, ne pasirodymo, bet būtent mes lietuviai, mes, kad didžiuotumėmės, kad mes iš tikrųjų esam kartu, būkim lietuviai iš tikrųjų lietuviai, neskubėkime nei svetur, nesiskuskim, kad mums čia blogai, mes už Lietuvą varom, mes už Lietuvą dirbam ir siekim, kad Lietuvai būtų iš tikrųjų ir gyventi gerą.
Šiandien Šiaulių sirgalių centre užmigdomas jau antrasis Varom už Lietuvą kamuolys. Pirmasis buvo užmigdytas praėjusį savaitgalį Klaipėdoje. Žygis Varom už Lietuvą nukeliavo daugiau kaip 1600 km ir aplankė daugiau kaip 78 miestus, miestelius ir kaimelius. Tūkstančiai jūsų laikėte tautos kamuolį savo rankose, tūkstančiai jūsų jį dar paliesite. Kitą savaitę mes keliavome į Pasvalį, Biržus, Kupiški, o rugpjūčio 29 dieną visi 13 kamuolių bus įteikti Lietuvos rinktinės vyrams ir jų treneriui į rankas. Pasitikite mus. Už idėją iš visos širdies. Iki. Varom už Lietuvą. Visi iki vieno. Žygį garsina TV3 ir Viasat. Žygio partneriai – naujienų portalas Delfi, 20-metis radio centras. Esi ištikimas ir galius? Nes aš labai myliu krepšinį. O kodėl tu labai myli krepšinį? Nes jis man patinka. O ką tu dar myli? Futbolą.